Sveiki įsijungę mūsų transliaciją iš Jonavos centrinio stadiono. Ir šiandien čia Top Sport pirma lyga, 17-asis turas, kelia kampinį, 66-asis numeris. Jo perdavimas į baudos aikštelę, smūgis virš vartus prieja kamuolys. Jau antrąją rezultato, Titas Buzas perima kamuolį, skuba jis į greitą kontrataką. Ir čia pavojus, pavojus jau prie B1 vartus, smūgis į vartus. Patikimai sužaidė dabar garliviečiai tiek 16-ojo turo rungtynės. Čia pavojingas smūgis ir jau gelbėja savo komandą Vincentą. Tiesioginį smūgį renkasi Hegelman B komanda ir labai grėsmingas šūvis. Čia šiek 13-asis numeris Kipras Olšauskas. Smūgis virš vartų. Na ir vėl kandžiuojas Vickevičius. Tokia. Smūgis į vartus, labai grėsmingai čia iššovė Lukas Odincovas. Ir grasinės netgi varžovų vartams dabar tęsia savo misiją. Iš dešiniojo flango skersuoja kamuolį Lukas Odincovas ir įvartis krenta į svečių vartus. 1-0 veržiasi į priekį Skirmantos Paukštys ir visa B1 komanda sveikina savo snaiperį šeimininkai. Jau grandyje ir veiksmas toliau artėja prie Hegelman D komandos vartų. Dar vienas smūgis ir dar vienas įvartis. Šauna iš aštraus kampo Skirmantas, ne, tai Eduardas Jurijonas. Taip, tai yra Eduardo Jurijono įvartis ir jau 2-0. Na, tiesiog akise. Ekipai, nes tai yra jų turnyro lentelės kaimynai. Čia perdavimas į baudos aikštelę ir įvirpsta. Atsimuša kamuolys. Kipras Olšauskas visiškai laisvas buvo paliktas atraminėje zonoje, bet tai pasirodė tik spastai. Driuventakas smūgis į vartus ir provirpsta prašvilpę kamuolį. Hegelman B ekipos gynėjai. Aidi tuo tarpu arbitro švilpukas, skelbiantis, jog Top Sport pirmos lygos 17-ojo turo rungtynėse Jonavos B1.